Mūsų kasdienybė ir patirtys turi didelę prasmę, sako norvegų bestselerių rašytojas Jostinas Gorderis. Jis kviečia susitikti su išmintimi ir panirti į jo sukurtą pasaulį, Sofijos pasaulį. Jis, kaip didžiausias savo laikų opozicionierius, iš liberalių mitingų bėgantis į operą, kurią visada žavėjosi, o pažadėjęs žmonai nupirkti teatrą, tikrai tą padarė. Rašytojas Jostinas Gorderis laidoje Skambantys pasaulį su Nomeda Kazlaus. Antroji pokalbio dalis vasario 25 dieną, 20 val. Per LRT kultūrą.